Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime birželio mėnesio tarologinę prognozę, bet prieš pradedant labai džiaugiuosi galėdama pasidalinti svarbia žinia. Tai nuo dabar oficialiai pradeda veikti mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Kadangi nuolat sulaukdavau jūsų pasiteiravimų dėl asmeninių prognozių, nusprendžiau, kad atėjo metas žengti šį žingsnį. Ir tai bus erdvė, kurioje galėsite įsigyti mano 4 tipų paslaugas. Pirmasis tipas tai yra asmeninės fiksuoto periodo prognozės. Jūs galėsite įsigyti jums asmeniškai padarytas mėnesio prognozes, susiaurintą variantą, glaustą bei išsamų, būtent išsamus bus toks, kokį matysite šiandien. Taipogi jūs galite įsigyti elementariai tiesiog mėnesio patarimą bei plačias pusmečio ir metinės jums asmeniškai padarytas prognozes. Jų stilistika bus tokia pati, kokią matėte 25 metų metinėse prognozėse, apžvelgiami visi mėnesiai, pagrindinės 5 gyvenimo sritis, tų sričių energetika, bei vienas patarimas visiems metams. Apskritai prie visų prognozių jūs matysite paveikslėlį, kuriame bus parodyta būtent, ką jūs gausite už tą kainą, kokia bus paslaugos trukmė, kokios kortos ir ką tos kortos simbolizuos. Tai tikrai nebus taip, kad jūs įsigyjate prognozę ir nežinote, ko laukti, nei kiek kortų, nei ką jos reikš, nei kokia apytikslė bus prognozės trukmė. Tai pas mane viskas bus surašyta tiksliai. Tuomet antroji kategorija tai yra anksčiau laiko matomos YouTube kanalo prognozės. Tiems, kurie planuojasi savo laiką 2-3 mėnesius į priekį ir nori pilnai pasiruošti būtent to mėnesio energetikom, kas jų laukia, sąmoningiau priimti mėnesį, sąmoningiau tą mėnesį praeiti, tai galėsite įsigyti būtent šitas mėnesio prognozes zodiako ženklam 2-3 mėnesius į priekį. Tai reiškia, jeigu dabar yra birželio mėnuo, tai elektroninėje parduotuvėje jūs jau galėsite rasti Liepos ir Rugpjūčio prognozes savo zodiako ženklam. YouTube kanale jos atsiras keletą dienų iki to mėnesio pradžios, o elektroninėje parduotuvėje jūs jas galėsite įsigyti žymiai anksčiau. Ir taipogi prie įrašytų prognozių jūs jau rasite 26 metų ugninio arklio pokyčių prognozę kinų zodiako ženklam ir įprastiems zodiako ženklam. Stilistika yra identiška 25 metų žaliosios medinės gyvatės pokyčių prognozėm. Tai kas nekantraujate sulaukti 26 metų ir jums įdomu, kas jūsų laukia, tai rekomenduoju įsigyti būtent tas 2 prognozes. O mano YouTube kanale jos atsiras pačioje metų pabaigoje. Tuomet trečioji kategorija yra įrašytos paskaitos. Šiuo metu parduotuvėje rasite 2 paskaitas. Pirmoji yra būtent apie retrogradinį Merkurijų. Tie, kas mane seka ilgai, žino, kad retrogradinį Merkurijų mes turime dažnai, 3 kartus per metus dažniausiai. Ir retrogradinis Merkurijus mus veikia bent jau po 1,5 mėnesio kiekvieną kartą. Tai reiškia, iš metų tikrai atsiema didelė dalis laiko, kada nerekomenduojama imtis naujų pradžių, kada viskas slysta iš rankų, kada nerekomenduojama keliauti, kada nerekomenduojama darytis kažkokias tai operacijas. Retrogradinis Merkurijus veikia visus, nuo mažiausio iki didžiausio. Ir jeigu norite, kad jūsų gyvenimas eitų sklandžiau kaip per sviestą, kad nebūtų tokių nesėkmių periodų, tai labai rekomenduoju įsigyti retrogradinio Merkurijaus paskaitą. Tai bus kaip instrukcija, ką kiekvienai amžiaus grupiai reikia daryti, į ką atkreipti dėmesį, nesvarbu, ar jūs esate studentas, ar jūs esate pensininkas, ar jūs esate darbingo amžiaus žmogus, ar jūs dirbate samdomą darbą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs turite savo verslą. Tai bus aptariama kiekviena amžiaus grupė ir paliestos skirtingos profesijos, į ką kiekvienam reiktų sutelkti savo dėmesį. Na ir antrasis paskaitų ciklas, kuriam svarbus yra jūsų tikslus gimimo laikas, tai yra stichijos jūsų asmeninėme horoskope, savęs ir artimųjų charakterio pažinimas, raktas į sėkmę.
Tai būtent šis paskaitų ciklas labai svarbus tiem, kurie nesate atradę savęs, nesugebate savęs realizuoti, nerandate savo stipriųjų pusių, vis dar nesuprantate, kaip kalbėti su savo antrąja puse, su savo vaikais, kad jie jūs išgirstų ir suprastų. Ką turiu mintyje stichijos, tai yra oras, ugnis, vanduo ir žemė. Būtent kiekvienos stichijos turite asmeniškai jūs pagal savo asmeninį horoskopą. Kaip tai lengvai pasižiūrėti, į ką atkreipti dėmesį ir suvokti, kokia linkme, į kokią sritį jums reikėtų eiti, kur jūs pilnai galėtumėt savirealizuotis ir dėl to būtent pajaustumėt pagaliau tą gyvenimo pilnatvę. Kad galėtumėt perprasti savo antrosios pusės ir vaikų charakterį, kad nereiktų ieškoti tinkamo priėjimo, jūs perklausę tas paskaitas suprasite būtent pagal jūsų vyro ir vaikų tipažą, kaip reiktų su jais bendrauti. Net jeigu žinote savo darbuotojų tikslų gimimo laiką, jūs dirbate kažkokioje tai specifinėje srityje, pilnai galite suprasti ir kaip bendrauti su savo darbuotojais ir apskritai ko tikėtis iš savo darbuotojų, o ko iš vis net galima nereikalauti, nes jie niekada to nepadarys. Visi, kurie rašėte man dėl asmeninių konsultacijų, visų pati pagrindinė problema iš tiesų yra savirealizacija, savirealizacijos nebuvimas. Iš to išplaukia visos kitos problemos, tai yra pinigų stygius, tuomet antroji pusė pradeda erzinti, nesugebame rasti to bendro ryšio, kaip bendrauti harmonijoje. Tuomet neturime užtektinai laiko susikoncentruoti į savo vaikus, padėti jiems realizuoti save, kadangi mes patys nerealizavom savęs. Ir tos visos problemos išplaukia iš to, kad žmonės pragyvenę pusę gyvenimo nesupranta, kokios yra stipriosios jų pusės ir vis dar nėra atradę savo mylimo darbo. Tai visi, kurie ieško pilnatvės, kuriems trūksta džiaugsmo kasdienybėje, labai rekomenduoju įsigyti šį paskaitų ciklą. Abu paskaitų ciklai turės atmintinės, tai bus tokia sukoncentruota informacija, kurią galėsite atsispausdinti, turėti visada po ranka. Įrašytos paskaitos visada bus jūsų, jūs galėsite klausyti kiek tik norite. Ir prie retrogradinio Merkurijaus jūs taipogi dar ir gausite 25-26 metų kalendorių būtent su retrogradinio Merkurijaus datomis, kada yra oficialus retrogradinio Merkurijaus laikotarpis. Ir šalia bus mano rekomenduojamos datos, kada reiktų ilgiau susilaikyti nuo tų naujų pradžių. Na ir paskutinioji mano paslaugų kategorija tai yra asmeninės prognozės būtent jums aktualiais klausimais. Galbūt jūs nenorite mėnesio prognozės, pusmečio, metų, jūs tiesiog turite savo gyvenimo problemą, klystkelį, kuriame jūs nesugebate rasti išeities, tinkamo sprendimo ir jūs norite su manim tai išsiaiškinti. Tai tuomet jums reikia rinktis būtent paskutinę kategoriją, tai yra asmeninė konsultacija jums aktualių klausimų. Jūs gausite nuo 1,5 valandos iki 2 valandų įrašytą prognozę, būtent jūsų temai, ir visas mūsų bendravimas vyks elektroniniais laiškais arba esant poreikiui telefoniniu skambučiu, kad papasakotumėt visą situaciją, kas jūs neramina, kokios yra galimybės ir kame yra problema. Ir noriu pabrėžti, kad visos asmeninės konsultacijos, kurias jūs galėsite įsigyti, vyks be jūsų tiesioginio dalyvavimo. Fiksuoto periodo prognozė man tik tai reikės jūsų gimimo datos, mėnesis, diena ir metai. Asmeniniam konsultacijom jums aktualių klausimų man reikėtų kuo tikslesnės jūsų datos. Valandos, minutės, miestas, jeigu nebus, tai tiek to, bet kuo tikslesnė data bus, tuo daugiau astrologinių detalių aš jums galėsiu pridėti būtent prie jūsų tarologinės prognozės. Tai visos prognozės bus įrašytos be jūsų dalyvavimo, sužinojus jūsų asmeninę problemą. Jos bus įrašytos, atsiųstos jums elektroniniu paštu. Jūs galėsite jas klausyti kiek tik tais norite. Jeigu kažką pamiršite, visada galėsite perklausyti iš naujo.
Tokiu būdu galėsite atlikti gerą savirefleksiją, išanalizuoti save, savo pojūčius. Ir kodėl būtent neturėsime mes tiesioginių konsultacijų akis į akį, nes pirkdami valandą laiko tiesioginę konsultaciją jūs realiai gaunate 30 minučių turinio, kadangi kitą 30 minučių laiko dalį jūs tiesiog reaguojate tarologui į iškritusias kortas. Tai jūs gaunate per valandą laiko gana mažą kiekį informacijos, kurį labai greitai pamirštate, galbūt netaip interpretuojate tarologo žodžius ir labai greitai po konsultacijos jos reikšmė dingsta, ta prognozė tampa visiškai nebeaktuali, pinigai išmesti į balą. Tai šiuo atveju, jeigu jūs perkate valandos trukmės prognozę, tai reiškia visą valandą jūs gausite gryno mano kalbėjimo. Aš ištrinu visas ilgas pauzes iš savo prognozių, jos yra svarbios man, mąstant, kaip jum teisingai perteikti tą informaciją, kurią kortos rodo, bet tos pauzės yra visiškai neaktualios jum, dėl to prognozių metu pauzių nebus. Ilgo kortų maišymo taipogi nebus, jisai visada bus pagreitintas taip, kaip ir matote šiuose YouTube prognozėse. Tai per 1 valandą, ar per tą pusvalandį, kurį jūs užsisakysite, ar per tą 1,5–2 valandas, kurias jūs gausite, tai jūs gausite labai didelį kiekį informacijos ir jūsų darbas po to bus atlikti gilią analizę, savirefleksiją, klausyti susikaupus ir bandyti atrasti išėjimą ir sprendimą būtent iš savo tos situacijos. Taro kortų analizė būtent asmeninėse prognozėse bus tokio pačio principo kaip ir YouTube prognozėse. Pasakysiu pagrindinės raktinės kortų reikšmės, o po to duosiu daug pavyzdžių iš gyvenimo, kaip praktiškai realybėje tos kortos gali išsipildyti jums. Tai kaip jau supratote, parduotuvėje rasite plataus spektro paslaugų variantus, galėsite išsirinkti pagal savo esamą situaciją, problemą, savijautą ir pagal savo finansinės galimybes. Prieš įsigijant paslaugas vis tiek rekomenduoju pasiskaityti visą tekstą, kuris yra mano elektroninėje parduotuvėje, kad geriau susipažintumėt su manimi. Ten rasite daug informacijos, kuo mano tarologinės prognozės skirsis nuo įprastų kontaktinių tarologinių prognozių, bei yra skiltis dažniausiai užduodami klausimai, tai pasiskaitykite ir ten galbūt jūs rasite atsakymą į savo klausimą. Na, o jeigu jums vis tiek trūks kažkokios informacijos, tai galite drąsiai rašyti man klausimą elektroniniu paštu, jie bus atsakyti. Na ir ką noriu pabrėžti, kad asmeninės konsultacijos, kurias jūs užsisakysite, jūs gausite 10 kalendorinių dienų bėgyje, būtent asmeninės, kurios skirtos tik tai jum. O visos įrašytos prognozės, tai yra ugninio arklio pokyčių prognozės, ar mėnesio prognozės jūsų zodiako ženklui, ar įrašytos paskaitos stichijų ar retrogradinio Merkurijaus, tai kadangi jos jau visos yra įrašytos ir paruoštos, tai po apmokėjimo jums iškart į elektroninį paštą įkris laiškas, kuriame jūs rasite nuorodą, kurią paspaudę jūs rasite būtent tą prognozę ir galėsite ją žiūrėti tiek kartų, kiek norėsite. Peržiūrų kiekis neribojamas. Kada tik norite, kada jums patogu, tada galėsite ir žiūrėti. Tai labai kviečiu apsilankyti ir pasižvalgyti paulinaoti.com. Na ir kaip visada, mano didžiulis dėkingumas keliauja jums. Mūsų jau daugiau nei 6,000. Jūsų paspausti patinka mygtukai, komentarai, pasidalinimai su artimaisiais. Visa tai padeda šiam kanalui augti ir mano vienas iš tikslų parodyti, kad taro kortos gali būti puikus įrankis savęs pažinimui. Tarologinės konsultacijos prognozės neturi sieti su juoda magija, su kažkokiais tai apžavais, kerais burtais ir su tarologais, pas kuriuos atėjus žmonės girdi, kad artimas draugas juos prakeikia ar kada mirs artimasis. Tai neturėtų būti tokių tarologinių prognozių, jums nieko gero, jokios naudos
tokios prognozės neatneša. Ir aš labai norėčiau, kad žmonės taptų sąmoningesni, kad tiek klientai atidžiau rinktųsi tarologus, tiek patys tarologai atkreiptų dėmesį į savo darbo etiką ir kokią naudą būtent tokia informacija gali duoti žmonėms. Mano tikslas yra, kad kiekvieną mėnesį jūs priimtumėt sąmoningus sprendimus, kurie jūs gali atvesti sėkmingesnio gyvenimo scenarijaus link. Kad jūs kokybiškiau skanuotumėte aplinką, suprastumėte, kas aplink jūs vyksta ir priimtumėte pačius geriausius sprendimus. Tarologija turi būti savęs pažinimo įrankis, o ne savęs liūdinimo ir kitų žmonių prakeikimo įrankis. Na, o tie, kas žiūrite mane pirmą kartą, tai rekomenduoju užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Bendruomenės, kuris stengiasi realizuoti save, pažinti save geriau ir transformuoti savo gyvenimą į gerąją pusę. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Vėžiai, pagrindinis įvykis vėžiams birželio 1 savaitę. Viena mėnulio žinutė vėžiams apie jų birželio mėnesį, bei viena žinutė vėžiams apie jų birželio mėnesį. Na kągi, vėžiukai, pažiūrėkime, kas jūsų laukia. Pirmoji birželio savaitė jums iškrenta taurių ketvertas. Ir mes matome, kaip vaikinui yra siūloma kažkokia tai galimybė, variantas būtent ta taurė. Ir jisai yra užmerkęs akis, sukryžiavęs kojas ir nelabai nori matyti to siūlomo jam varianto. Ir šita korta dažniausiai rodo, tokią pauzę, kai norisi atsikvėpti, nesinori judėti į priekį, norisi pailsėti, pamastyti, paanalizuoti viską. Ir net jeigu atsiranda kažkoksai tai puikus variantas ar pasiūlymas, tai dažniausiai arba mes jį pražiopliname, arba mes visiškai neturime jokio entuziazmo tą pasiūlymą priimti. Ir nuotaika gali būti tokia depresinė, tai tiesiog pirmąją savaitę geriausia būtų pailsėti, atsipūsti, neskubėti priimti jokio sprendimo, taip. Greičiausiai jums tiesiog reikia pasikrauti savo bateriją ir tada ir noro atsiras, ir jėgų atsiras. Ir šalia jums dar iškrenta lazdų dvejetas. Dažniausiai lazdų dvejetas yra tokia pasirinkimo korta. Rinktis A ar B, rizikuoti ar nerizikuoti. Ta būti ar nebūti energetika, kai svarstomi už ir prieš, taip, kokie pliusai kiekvieno varianto, kokie minusai. Tai gali būti, kad tikrai turėsite kažkokių tai pasiūlymų, kažkokių tais variantų, kurie pas jūs ateis birželio 1 savaitę ir turėsite greičiausiai tokią ramesnę energetiką, tai bus svarstymų savaitė, jūs mąstysite, ar rinktis tą variantą, ar kitą variantą. Lazdų dvejetas gali rodyti ir keliones, kadangi visada yra atvaizduojamas gaublys, arba, pavyzdžiui, santykius per nuotolį, kai vienas žmogus yra vienoje lokacijoje, kitas žmogus kitoje, taip, ir reikia bendrauti socialinių tinklų pagalba. Bet tokios abejos kortos yra tos svarstymo energetikos. Ir taipogi 1 savaitę jums iškrenta lazdų dama. Lazdų dama ugnies stichijos moteris, tai yra avinas, šaulys arba liūtas. Jinai gali būti jūsų artimas žmogus, galbūt kažkokių tai pasiūlymų išgirsite iš jos ir svarstysite, ar jums būtų naudinga priimti tą pasiūlymą ar ne. Tai gali būti tiek darbo pasiūlymas, tiek būsto pasiūlymas, taip, įvairiausios gyvenimo situacijos. Arba pagal profesiją šita moteris dirbs labiau aktyvų fizinį darbą, arba būtent bus ta, kuri įsakinėja. Pavyzdžiui, turi savo verslą, arba yra vadovė, kuri turi didelę grupę darbuotojų, kuriem įsakinėja, taip.
arba tiesiog ta, kuri daug juda savo darbe. Tai vat arba jinai jums padės apsispręsti, arba jinai bus ta moteris, kuri jums gali kažką tai įdomaus pasiūlyti. Tuomet antrąją savaitę pas jūs yra 2 kelionių kortos ir tokių gali būti netgi globalių kelionių, tai reiškia išsikraustot iš vienos vietos, persikraustot į kitą, paliekate kažką, kas jau atgyveno savo etapą, kažkokios tai einat link naujų pradžių, kadangi jums iškrito taurių aštuonetas, o taurių aštuonetas rodo, kad esamam gyvenimo etape, esamoj lokacijoj, su esamais žmonėmis jūs pasiėmėte absoliučiai viską ir dabar vienintelis kelias yra judėti į priekį, paieškos kažkokių tais naujų potyrių gyvenime ir kurtis kažkokį tai naują šviežų etapą savo gyvenime. Ir šalims dar iškrenta monetų trejetas. Monetų trejetas dažniausiai reprezentuoja grupelę žmonių. Tai galbūt jūs turėjote universitete tam tikrą grupę žmonių pažįstamų, galbūt tai jūsų darbo kolektyvas ir tą grupelę greičiausiai jūs paliksite. Šita moteris nusigręžia ir eina į priekį be tos grupelės, taip? Tai ta grupė žmonių gali iširti, nes jūs nuspręsite, kad atėjo laikas keliauti į priekį. Taipogi monetų trejetas rodo pameistrystę, darbą rankomis, kai mes mokomės kažką per praktiką, kadangi mes matome, kad čia angeliukai kala monetas, taip? Tai būtent darbas rankomis, galite mokytis kažką per praktiką, galbūt jūs turėsite kelionę į kitą lokaciją, kur jūs atliksite praktiką. Visas žinias, kurias turėjote teorinės, jūs galėsite pritaikyti realybėje, taip. Taipogi monetų trejetas rodo bandymą susikurti stabilumą finansinį fundamentą, kad kol kas to stabilumo finansinio nėra ir žmogus susifokusavęs būtent į to fundamento kūrimą. Tai gali būti, kad tas kažkokios situacijos palikimas, judėjimas į priekį bus susijęs būtent su pinigais, kad į tą situaciją jūs žvelgsite iš finansinės perspektyvos. Galbūt kitame mieste, kitoje lokacijoje jūs matote, pavyzdžiui, savo profesijos didesnį poreikį negu dabartinėje gyvenamojoje vietoje, taip? Ir šalia jums iškrenta didysis arkanas sėkmės fortūnos ratas, o ratas, kaip žinia, visada sukasi ir jisai rodo, kad jūsų situacija gali pasisukti 180 laipsnių kampu. Tai visiškai gali gyvenimas pasikeisti, žinoma, jeigu jūs persikraustote į kitą vietą, keičiasi jūsų bendraminčių ratas, jūsų rutina. Sėkmės fortūnos ratas rodo ir netikėtą sėkmę, kai atrodo, kad jūs atsidūrėte tinkamu laiku, tinkamoje vietoje, taip, kad viskas tiesiog kaip per sviestą dėliojasi. Ir taipogi sėkmės fortūnos ratas, visada turi galiausiai išsirutuliuoti į kažką tai sėkmingo. Tai net jeigu jums atrodys antrąją savaitę, kad kažkas liktais neina taip sėkmingai, kaip norėjote, tai žinokite, kad vis tiek vėliau suprasite, kad viskas susiklosti žymiai sėkmingiau, negu jūs norėjote. Vis dėlto tas ratas reprezentuoja, kad mes gyvename tam tikrais ciklais. Vieną dieną mes esame pačiame viršuje, kitą dieną mes esame pačioje apačioje, bet jeigu jau esame dugne, tai jau nėra kur žemiau kristi, taip ir reiškia, greitu metu prasidės jūsų tas augimas. Tai bet kokiu atveju situacija gali pasisukti, pavyzdžiui, jums netikėta linkme, bet visa tai bus tik į gerą. Gali būti ne iš tokių globalių reikšmių, tai tiesiog, kad turėsite kelionę ir galbūt nukeliausite susitikti būtent su ta 3 žmonių grupelė, taip. Jūs gyvenate galbūt skirtingose miestuose, tai keliausite, pavyzdžiui, pas savo šeimą. Arba tie žmonės pas jūs gali atkeliauti. Tai taip gali tą grupelę žmonių išsipildyti. Arba tiesiog jūs pradedat naują gyvenimo etapą ir jūsų fokusas keliauja į pinigus, kur jums geriau bus iš finansinės perspektyvos. Tuomet trečiąją savaitę jums iškrenta 2 karaliai. Tai yra kardų karalius ir taurių karalius. Kardų karalius reprezentuoja oro zodiako ženklus, tai yra svarstyklės, vandenis arba dvyniai. O taurių karalius reprezentuoja vandens stichiją, tai yra skorpionai, žuvis arba vėžiai.
Tai vat šitie 2 vyrukai bus susiję su jūsų 3 savaite. Tai gali būti tiek jūsų antroji pusė ir tėtis, tiek tėtis ir senelis, tiek 2 broliai. Kažkokie tai svarbus pažįstami. Ir šalia jums iškrenta monetų 10. Nuostabi korta susijusi su aukštais finansais ir šeimyniniais santykiais. Apskritai visos situacijos, kurios siejasi su pinigais ir šeima. Na, pavyzdžiui, palikimas, šeimyninis verslas, šeimyninės santaupos, šeimyniniai didžiuliai pirkiniai, kaip nekilnojamas turtas, automobilis. Viskas, kas susijęs su šeima ir pinigais, nuostabi korta, galbūt sėkmingai jūsų šeima parduos kažkokį tai turtą, galbūt sėkmingai nusipirksite kažką tais. Jeigu nesusijęs su šeima, tai apskritai tai yra puikios, gausos, aukštų finansų korta. Galite kažką labai sėkmingai parduoti 3 savaitę, didelį pelną gauti, jeigu turite savo verslą. Jūsų investicijų vertė gali pakilti, išmokos galbūt kažkokios tai didelės gali būti. Nuostabi korta ir vat būtent tie 2 vyrukai, galbūt jie yra jūsų šeimos nariai, taip, jie kažkaip bus susiję būtent ar su tais aukštais pinigais, ar su laiku praleistu su jūsų šeima, kadangi monetos reprezentuoja ne tik pinigus, bet ir sveikatą ir mūsų šeimą. Tai yra mūsų tos kertinės gyvenimo vertybės. Tai kažkokie svarbus įvykiai gali vykti jūsų šeimoje. Galbūt jūs sužinosite, kad kažkas vyksta šitų vyrukų gyvenime svarbaus, o gal tie vyrukai įtrauks jūs į savo gyvenimo svarbius įvykius, taip, arba galbūt jie jums padės, pavyzdžiui, persikraustyti ar susitvarkyti kažkokius pirkimo pardavimo dokumentus. Na, jie kažkaip tais dalyvaus jūsų toje 3 savaitėje ir noriu atkreipti dėmesį, kad jie yra nusisukę viens nuo kito. Tai galbūt, pavyzdžiui, bus šeimos susitikimas, kurio metu šie 2 vyrukai nesutars, taip? Nebūtinai, aišku, jie turi nesutarti, bet šiaip net jų ir energetikos yra priešingos. Kardų karalius yra labai aštraus proto, vadovaujasi gyvenime vien tik logika, jisai gali stipriai įžeisti, nes jisai nepagalvoja apie kitų žmonių jausmus. O va taurių karalius yra visiškai priešingas žmogus, jisai vadovaujasi savo jausmais. Jam labai patinka kurti, kūrybą, jam patinka gilintis į žmonių emocijas, jausmus ir tuo pačiu jisai turi didelį spektrą jausmų. Taip, tai va tos 2 priešingos energetikos, galbūt dėl to šie vyrukai ir yra nusisukę viens nuo kito. Bet tai nebūtinai gali indikuoti, kad jie susipyks, bet kažkaip iliustracijos labai pabrėžia būtent jų tą nusisukimą vienas nuo kito. Galbūt jie nesutars, kaip naudoti bendrą šeimos turtą, kaip naudoti bendrą šeimos santaupas, kaip toliau valdyti šeimos verslą, gali būti visokių tokių situacijų. Na ir paskutinėje savaitę jums iškrenta kardų 9. Kardų 9 rodo, kad jūsų mintis, protas yra labai labai aktyvus. Ir tiesiog mintis sukasi galvoje ir jos nenustoja suktis ir po to stresas didėja, taip nerimas, gali būti bemiegės naktis arba, pavyzdžiui, kažkokios veiklos naktį, kadangi jums neužtenka dienos laiko ir, pavyzdžiui, dienos metu jūs dirbate, naktį jūs studijuojate. O galbūt naktį dirbate, fokusuojatės į savo verslą, dienos metu dirbat samdomam darbe. Bent jau naktį gali būti didžiausias aktyvumas jūsų, kad ir, pavyzdžiui, miego režimas išsibalansavo ir dabar jums kažkaip naktim nesinori miegoti, o dienos metu norisi miegoti. Tai gali būti visokios tokios situacijos. Gali būti ir sveikatos problemos susijusios būtent su viršutinė kūno dalimi, taip, tai migrena, galvos skausmas, nugaros skausmas, pečių skausmas, širdies problemos, visos ligos, kurios susijusios su stresu, kai mes sukam mintis, jų nesustabdom ir tada mums užkyla stresas ir tada visos kitos sveikatos pasekmės. Taip, tai labai svarbu kontroliuoti savo mintis, kai iškrenta ši korta
Ir apskritai jos toks patarimas būtų arba keičiate situaciją, jeigu įmanoma ją pakeisti, o jeigu situacijos pakeisti neįmanoma, tai tada keiskit požiūrį į situaciją, taip? Bandykite tiesiog tvardyti savo mintis. Ir šalia iškrenta dvi labai lėtos kortos, didieji arkanai - saikingumas ir žvaigždė. Saikingumas yra pati lėčiausia korta ir jinai vat ir gali rodyti, kad kažkas neina taip greitai, kaip jūs norėtume, taip nesivysto taip greitai. Ir dėl to jūs galite mintise vis sukti, kaip čia bus toliau, ką čia man reikės daryti, kadangi jums norisi rauti į priekį, bet gyvenimas va taip sudėlioja, kad jums reikia vis dėlto palaukti. Taip, galbūt negaunate kažkokio atsakymo, kažkokio žinutės, kažkokio leidimo, kažkokio dokumento ir jums kažkaip va toks va nerimas kyla, bet jums reiktų nusiraminti, kadangi šitoje kortoje mes matome labai ramią moterį. Kaip sakau, vat, jūs turite nurimti taip kaip vienuoliai Indijoje, taip, kad ir kas be nutiktų, jų niekas negali išmušti iš vėžių, tai vat, jums irgi reikia laikytis tokio principo. Saikingumas apskritai kalba apie aukso viduriuką viskame. Tai reiškia, jūs turite gerai miegoti, taisyklingai miegoti, užtektinai judėti, užtektinai ilsėtis, nepersidirbti, taip, sveikai valgyti, nepadauginti svaigiųjų gėrimų. Kad pajustumėt pilnatvę, jums svarbu paskutinę savaitę turėti va tą aukso viduriuką. Kai jūs kontroliuojate savo norus, kai jūs nepasiduodate savo instinktam, taip, vat liūdna ir noriu prisivalgyti. Liūdna ir noriu gulėti 3 dienas. Ne, jūs verčiate save pajudėti, jūs verčiate save pasigaminti kažką tai sveiko suvalgyti, taip. Va tame balanse, savęs apribojime ir disciplinoje ir atslypi ta pilnatvė ir džiaugsmas, kai jūs galite visko po truputį gauti, taip. Ir šalia jums iškrenta žvaigždė. Žvaigždė yra svajonių korta, tikėjimo geresnė ateitimi korta. Tai vat jūs turite išmokti atsipalaiduoti ir nusiraminti paskutinėje savaitę, svajoti, pamastyti apskritai, jeigu neturite svajonių, pamastyti, kokios yra jūsų svajonės, kur link jūs norite keliauti. Tikėkite, kad svajonės išsipildys, kadangi šita korta turi labai daug vilties, kad viskas galiausiai susiklostys taip, kaip turi būti. Ir saikingumas taipogi turi va tą atminti, kad jūs gausite tai, ko norite pačiu tinkamiausiu momentu. Jeigu dabar jums duris kažkodėl uždarytos, tai neskubėkite rautis į priekį, taip, laužti tas duris. Jeigu jos uždarytos, tai reiškia, jos ne šiaip savo uždarytos, reikia dar šiek tiek palaukti. Tai vat svarbiausia paskutinėje savaitę nuraminti savo mintis ir pamatysite, kad savaitė yra nuostabi, kad jūs galite atsipalaiduoti, kad jūs galite įvesti gerą gyvenimo režimą, turėti tą aukso viduriuką ir pajausti pilnatvę ir pajausite, kad svajonės labai greitai pradės pildytis. Na ir jūsų mėnulio žinutė. Trejeto taisyklė: pradėk daryti tai, ką gali, su to, ką turi, ten, kur esi, o ką galėčiau pradėti jau dabar. Na tai pirmąją savaitę pas jūs buvo tokia analizė, priimti pasiūlymą, nepriimti. Antrąją savaitę panašu, kad jau jūs supratote, kad reikia keisti trajektoriją, kažko tais atsisakyti, ieškoti kažko tais naujo. Trečiąją savaitę pas jūs kažkokie tai šeimyniniai reikalai arba turto reikalai. Ir paskutinėje savaitėje jūs norite lyg lėkti, bėgti, bet gyvenimas jūs šiek tiek sulėtina. Tai jeigu gyvenimas sulėtina, tai paskutinėje savaitę vietoj to, kad nerimautumėt, jūs ir pamastykite taip, ką jūs galite pradėti dabar būtent su to, ką turite ir ten, kur esate. Tai būtent, jeigu neįmanoma daryti kažko tais grandiozinio, tai pavyzdžiui atkreipti dėmesį į savo rutiną, blogus žalingus įpročius pakeisti gerais, tai jūs tikrai visą tai galite padaryti, jums nereikia kažkokių tais leidimų, dokumentų, taip, jums tereikia tiesiog pasianalizuoti, kaip jūs išnaudojate dienos laiką, ką jūs valgote, kiek jūs judate ir jūs pamatysite, kaip ir savaitė greitai praėjo ir jau lik ir pozityvumo daugiau atsirado ir motyvacijos ir pasitikėjimo savimi ir savo jėgomis.
Na ir jūsų mėnesio patarimas. Jums iškrito didysis arkanas Atsiskyrėlis. Atsiskyrėlis yra žmogus, kuris atsiskiria nuo kitų, yra izoliuotas, pavyzdžiui, dirba nuotoliu per kompiuterį, ne per daugiausiai bendrauja su kitais, jisai pasikrauna savo bateriją, pasilsi, kai yra vienas ir su nieko nekalba. Tai kokiu būdu jūs galite atsiskirti, nukeliauti į sanatoriją, nukeliauti į užsienį, nukeliauti į mišką, kur neveikia ryšys, tiesiog atsijungti nuo socialinių tinklų. Taipogi atsiskyrėlis yra gilios analizės korta, kai jūs galite pasiekti sėkmės analizuodami kiekvieną darbą labai giliai, darydami kiekvieną darbą labai kokybiškai. Atsiskyrėlis nepraleidžia nei vienos detalės. Taipogi atsiskyrėlis yra savęs pažinimo korta, to gilaus savęs pažinimo. Kad save pažinti, jums reikia atsiriboti nuo kitų ir surasti, kas įžiebtų tą jūsų žibintą. Tuomet jau žibintas jums rodys kelią ir jūs galėsite eiti tuo keliu. Taip, tie pasirinkimai, tos paieškos, palikimai kažkieno tais, taip. Tai kad visa tai būtų sėkminga ir jūs pagaliau pradėtumėte eiti savo keliu, tai jums būtų neblogai atlikti tokią savirefleksiją, paanalizuoti save, savo vertybės, savo troškimus, kas jūs priverčia jausti pilnatvę gyvenime ir tokiu būdu susidėlioti savo prioritetus ir veiksmų planą, tokį detalų veiksmų planą. Tai tuomet jūs išspausite patį skaniausią limonadą iš birželio mėnesio. Jums pavyks labai detaliai išsianalizuoti kiekvieną variantą, suprasti, kodėl tam tikri variantai tinka, o kodėl kiti netinka. Jums pavyks susidėlioti aiškią strategiją, kur link jūs norite judėti. Ir taipogi, jeigu atsiskirsite nuo kitų ir šiek tiek pabūsite su savimi, tai jūs dar ir savo bateriją pasikrausite tom naujom pradžiom. Tai ta saikingumo korta, taip, susijusi su ta vidinė ramybė, savęs pažinimu, dvasiniais, religiniais dalykais. Ir jūsų mėnesio patarimui panašios energetikos korta iškrito, kai žmogus turi pabūti su savimi, paanalizuoti savo troškimus, savo tikslus ir tuomet jau jo žibintas įsižiebia ir jisai gali eiti naujų kelių. Tai nepamirškite tos mėnulio žinutės, kad jeigu kažkur kažkas jūs sustabdo, vis tiek jūs turite galimybę daugiau laiko dėmesio skirti savo miego režimui, sveikatai, maistui, fiziniam aktyvumui, taip. Susitvarkysite šitus dalykus, nepastebėsite jau, kaip ir duris atsidaro jūsų tiems naujiems grandioziniams dalykams. Tai vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės birželio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.